Labadiena, mėly draugai, grįžtame į pokalbių seriją ir šį kartą turime ilgai lauktą svečią, su kurio kiek laiko mes šnekėjome, kad reikia daryti laidas. Ir štai pas mus čia sėdi Romas Kaulinis. Su Robu mes daug metų pažįstame, jau turbūt nuo 2012 metų, kiek aš atsimenu. Nuo referendumo. Dar anksčiau, dar iki referendumo. Nu taip, kai tautininkas buvo. Jo, tada Valentino Gilio vyko paskaitas, į man ratėjai filmuotą, tada susipažinau. Ir su Romu esame tikrai daug įvairiom temom kalbėję apie tai, apie rinkimus, apie tai, kas yra valstybė, apie tai, kas yra tėvynė ir apskritai apie savokas, nes pritarė to požiūrį, kad norit, kad žmonės susikalbėtų, tai visi turi prieiti prie panašaus savokų supratimo, kad pasakius vieną terminą, visi matytų na, tą pratį vaizdą. Taip. Ir ypač va kalbant, tai turi daug gerų pastabų dėl rinkimų, dėl rinkimų sistemos, dėl konstitucijos, dėl to, kas yra suverenitetas. Tai atsižvelgiant į tos dabartinius rinkimus, ar galima pasakyti, kad suverenitetas, kuris konstitucija yra tauta, išsakė savo nuomonę ir išsirinko savo valdžią? Ne suverenitetas yra tauta, o tauta yra suverenas. Ai, suverenas, teisingai. Tai kolektyvinis asmuo. Nu, kaip pasakyt, konstitucija sako, kad valstybė kuria tauta ir suverenitetas priklauso tautai. Taip sako konstitucija. O suverenas tai yra aukščiausia galia turintis subjektas. Ir todėl tauta žodis kaip suverenas yra parašytas iš didžiosios raidės. Didžiąja raide parašyta žodis tauta, nes Lietuvos Respublikos suverenas yra tauta. Savo suverenę galią tauta, didžiąja raide, vykdo tiesiogiai, tai yra referendumu, arba per savo demokratiškai išrinktus atstovus. Taip sako mūsų konstitucija. Tai kasgi yra tas suverenas, kurio atveju galima kalbėti apie tautą kaip apie suvereną, reiškiantį savo valią. Konstitucinis teismas išaiškino, kad tauta kaip suverenas gali kalbėti tik tada, kai kažkokiu klausimu pasisako 50+1 balso teisę turintis Lietuvos pilietis. Kitaip sakant, referendumo atveju, kad referendumas būtų laikomas įvykusiu, referendume privalo dalyvauti ne mažiau kaip 50+1 balso teisę turintis pilietis. Jeigu atėjo mažiau, referendumas laikomas neįvykusiu, nes nebuvo atspindėta tikroji tautos valia. O tikrąją tautos valią gali atspindėti tik didžioji tautos dalis. Viskas logiška. Klausimas yra kitas. Jeigu valstybės tauta yra suverenas ir savo valią reiškia per referendumą, tada kaip vyksta, kai savo valią suverenas tauta reiškia per savo demokratiškai išrinktus atstovus? Tai reiškia, kad tie demokratiškai renkami atstovai taip pat privalo būti renkami ne mažesnės dalies, kaip 50+1 balso teisę turintis pilietis. Priešingų atveju, kaip referendumo atveju, jeigu trūksta 50+1 žmonių, rinkimai privalo būti laikomi neįvykusiais, jeigu naudotis tą pačią logiką konstitucinio teismo ir jeigu tikėti tuo, kas parašyta konstitucijoje, kad valstybės suverenas yra tauta. Jeigu į rinkimų antrą turą atėjo mažiau negu 50+1 balso teisę turintis pilietis, konstitucinis teismas turėtų konstatuoti, kad rinkimai neįvyko. O ar taip yra iš tikrųjų? Nėra, nes pirmam turė atėjo 52%, o antrame turė, kur šį vyko neseniai sekmadienį, atėjo 41%. Nu va, tai ar tautos valia buvo atspindėta? Pagal jų konstitucijos, pagal tai konstitucinio teismo išaiškinimo, tai ne. Bet aišku, jie sakys, ar galioja atskiras rinkimų įstatymas, ir taip toliau išvestinės, sakys, išvestinės teisė aktą yra. Nu, tai taip ir yra, bet jeigu ką konstitucija, tai yra pagrindinis įstatymas.
ir visi teisės aktai, kurie yra priimami vėliau, negali prieštarauti konstitucijai. Toliau kiekvienas pilietis turi teisę ginti savo teises remdamasis konstituciją, tik įdomu kokiu būdu, bet taip parašyta. Nes atšaukimo jokio mechanizmo nėra. A iš viso nieko nėra. Tada gaunasi toks daiktas, kad skaitai konstituciją ir ties kiekvienu teiginiu reikia užduoti klausimą, ar tikrai valstybė kuria tauta, ar tikrai suverenitetas priklauso tautai. Dar kyla į konstitucinio teismo išaiškinimą ir neiškumai, kas ta tauta prasidėjo. Konstitucinis teismas apskritai, jo paskirtis neaiškinti konstituciją, o kontroliuoti, ar priimami įstatymai neprieštarauja konstitucijai. Dabar bandymas išaiškinti, kad vienintelis konstitucinis teismas žino, kas yra parašyta konstitucijai ir kaip reikia teisingai suprasti konstitucinės dvasias ir visa kita, tada reikia, kad žmonės atsakytų į klausimą. O kokiu būdu tauta, nebūdama konstitucinis teismas, referendumu priėmė visą konstituciją inkorporę, jeigu jie nesugeba suprasti teksto pagal konstitucinį teismą? Ir tas referendumas galioja ir teisingas ir teisėtas, visi sako, kad čia tauta priėmė tekstą. Tai gaunasi taip, kad tauta priėmė, nesuprasdama, ką priėmė, nes tik konstitucinis teismas supranta, kas ten iš tikro parašyta, taip išeina. Aišku, konstitucija per tą laiką buvo daug kartų keista redaguota. Buvo keista ir redaguota, be tautos valios, tai taip. Irgi labai įdomus dalykas. Bet net ir keičiant tą konstituciją, gaunasi, kad tauta čia ne prie ko. Tu supras, atsiskiria, tauta yra tik tais pasinaudojama, kad jeigu ką, čia mūsų tauta išrinko. Taip. O po 4 metų jūs rinksit kitus maždaug. Tai ar iš tikro tauta išrinko? Jeigu yra rinkimai ir yra už ką balsuoti, ir aš balsuoju už tą, už ką noriu, tai yra mano laisvos valios išraiška, aš sutinku, net jeigu žmogaus ir neišrinko, aš išreiškiau savo valią, sutinku. Taip. Bet jeigu yra antras turas, kuriam man nereikia nei vieno, nei kito, aš jų abiejų nenoriu. Kaip aš galiu išreikšti savo laisvą valią, nes mano laisvą valią tokia, kad aš jų abiejų nenoriu. Gadinti biuletenį? Nu ir kas? Tai kadangi rinkimų metu negalioja taisyklė, kad privalo dalyvauti 50+1 ir niekaip nemažiau, tai šitas gadinimas biuletenio arba balsavimas kojomis, jisai nevažiuoja, jis nepadeda, jis neveikia niekaip. Todėl va, tas principas, kad balsavimas kojomis galioja, nes nelieka kvorumo ir negalima priimti kažkokio įstatymo, tai jisai neatsiejame veikia, nes yra įstatymai, kur, kai turi dalyvauti tam tikras kiekis žmonių ir man nepriimtina, aš išeinu ir tai įstatymas nepriimamas ir tai veikia net mūsų Seime. O rinkimų atveju tu net ir šito negali, nes nėra 50+1. Nu, ir ką mes gaunam, tai ar tikrai suverenas yra tauta, ar kaip čia kitaip gaunasi? Nu, tauta pasirodo, kaip ir minėjau, konstitucija neapibrėžta, kas tai yra tauta, ir tauta reikalinga ta mistinė, kad įteisintų, legitimizuotų kažką. Tiesiog, nu, kad jie sudalyvavo. Apie tai ir šneka, yra čia kalbančių, kad neiti balsuoti ir nedėti parašo. Yra ten žinomi žmonės. Logikos tame yra. Bet tame būtų logika vieninteliu atveju. Jeigu būtų reikalavimas, kad galioja rinkimai tik tais tada, kai dalyvauja 50+1. Taip. Kai šito reikalavimo nėra, net ir neįjimas balsuoti ar gadinimas biuletenio absoliučiai nieko nepakeičia. Nes de facto Lietuvos Respublika tegu kuria tauta, bet aukščiausia suverenė galia turi ne tauta. Iš tikrųjų. Nes jeigu taip pasižiūrėt, atmerkus akytes ir pasižiūrėt, kasgi iš tikrųjų Lietuvoje vyksta ir kas yra iš tikro suverenas, nu, tiksliai, realiai, nu, tai gaunasi toks daiktas, kad Lietuvos Respublikos suverenas yra ta politinė partija, kuri gavo daugiau balsų, nepriklausomai nuo to, kiek žmonių balsuoti atėjo.
Ir po to, kuris sudarė koaliciją. Ką jie besudarė, bet kuriuo atveju tada nebus prieštaravimo konstitucijai. Bet kadangi teigiama, kad suverenas yra tauta, čia yra visiškai, visiškai neįsprendžiamas prieštaravimas ir, ir va, toks ir daiktas, tai kasgi yra Lietuvos Respublikos suverenas. Tauta, bet konstitucinis teismas aiškina, kad yra politinė tauta. Politinė tauta jie teisingai aiškina, nes tauta tai turima omeny etninė tauta, kurios sieja giminystės ryšiai, kraujų ryšiai ir, ir gentiniai kažkokie santykiai. Taip. O politinė tauta arba politinė nacija tai jau yra pilietinis junginys, pilietinis darinys ir kai tauta, etninė tauta sukuria valstybę, šį organizmą politinį ir visokį kitokį, atsiranda savoka pilietybė. Ir Lietuvos piliečių gali tapti bet kokios tautos atstovas, nepriklausomai nuo jo kilmės ir turėti lygias teises su vietiniais etniniais lietuviais. Nu tai, vat, kai kalbant apie tautą, reikia nu, suvokti, apie ką, kur yra jo, bet, tauta kaip etnosas jo. Ir kaip, kur yra tauta kaip politinė nacija. Bet ar nepaprašiau tada išvengtos dviprasmybės rašyti, kad Lietuvos valstybė kūrė Lietuvos piliečiai ir jie yra aukščiausias suverenas? Nes dabar gaunas tauta ir Lietuvos piliečiai, nu, biškai skirtingi dalykai. Nu, truputį skirtingi gaunasi, bet čia ne aš rašiau konstitucijos preambulę. O konstitucijos preambulė teigia apie lietuvių tautą iš didžiosios raidės, be abejo, etninė prasme. Todėl va šitie skirtumai ir nesupratimai ir gaunasi kartais tarp žmonių už tai, kad neaišku, ką turi omeny. Nes lietuvių negali būti, tarkim, juodaodis. Jis niekada nebus lietuvis pagal etninę kilmę, bet jisai laisvai gali būti Lietuvos pilietis. 100% Lietuvos pilietis su visom teisėm. Todėl vat, šitie niuansai, kur yra etninis momentas ir kur yra politinis, tai juos reikia žinoti ir atskirti. Todėl negriukas ramiai gali būti Lietuvos pilietis, bet pasakyti, kad jisai lietuvis, tai jau gaunasi kažkoks prieštaravimas. Nu, jis save gali laikyti. Jis pats, jis šiais laikais įprasta. Jisai gali būti Lietuvos pilietis faktiškai, o kuo jisai save laiko, tai šiais laikais žmonės ir kvadroberiais kažkokie save laiko, ir žirgeliais, ir maža ko laiko. Nes jau logika iš viso šiais laikais negalioja. Galioja, aš noriu, aš taip įsivaizduoju. Aš įsivaizduoju, kad aš mergaitė ir, ir jūs privalot laikyti mane mergaitę. Kokiu pagrindu? O aš dabar kalbant apie tą suvereną, tarkim, yra sakyta tauta, bet ar realiai toks kaip politinė ta nacija, jinai Lietuvoje egzistuoja, tokia, kuri laiko save suverenų, tarkim, kiek tokių mes galim turėti Lietuvoje? Su sunku pasakyti, kiek, kai buvo garsus ir žemės referendumas, Pranciškus Šliužas turėjo idėją surasti 3000 aktyvių sąmoningų Lietuvos piliečių, kurie galėtų rinkti parašus referendumui. Ir, ir praktiškai 3 metus mes mūčinomės ir ieškojom tų žmonių, todėl sąmoningų tautiečių, kurie suvokė save kaip politinės nacijos dalis, nuo kurios priklauso įvykiai Lietuvoje ir kurie gali lemti, kurie gali spręsti faktiškai kažką, jų yra mažuma ir didelė mažuma. Tai aš net nežinau, ką daryti, reikia šviesti žmonės, aiškinti. Nes į patį referendumą, aš dabar tikslaus skaičius nepamenu, bet gal susirinko apie 300 tūkstančių žmonių. Bet kuriuo atveju, grubiai kalbant, sakau, į referendumą atėjo mažiau, negu buvo surinkta parašų. Tai, tai vat ir kalba, ar yra tauta kaip politinė nacija, ar jos nėra. Aš jos nematau. Yra žmonės gyvenantys Lietuvoj, kurie patikė pažadais, patikė gražiai žmonėm, charizmatiškai kalbančiais, kurie patraukė į savo pusę. Nu ir gaunasi finale, kas gaunasi. Va, dabar vėl grįžtant prie tautos, kurios aš nematau, kad jinai būtų politinė nacija. Taip, etnosas yra lietuviškai kalbantys žmonės. Taip, bet vaizdas toks, kad mes nesubrendom lygi teisės turėti nuo savo valstybę. Mes nesuvokiam savo atsakomybės už tai, kas čia vyksta.
Nu, taip gaunasi. Mūsų niekas nemoko valdyti valstybės ir suprast, kas tai yra. Ir... Bet va, kalbant apie valstybę, yra, gal pradėkite reikia nuo to, kad nelabai žmonės supranta, kas tas yra valstybė, nes labai skirtingų apibrėžimų girdėjo valstybės. Taip, valstybių apibrėžimų yra daug įvairių ir gražių, ir kuo toliau, tuo gražesni. Apie holistinės visokias valstybės visi šneka, apie visokias valstybės, bet reikalas toks, visada kalbant apie valstybę, ar apie bet ką, visada užduokit klausimą, ar tikrai. Ar tikrai valstybė yra tokia, kaip jūs kalbat? Ar tai yra tik tai jūsų norėjimas, kad jinai tokia būtų? Vat esminis klausimas. Ar tikrai? Ir gausi finale, kad valstybė ne visai tas pats, ką mes įsivaizduojam, kad jinai yra. Mes painiojam savo, kad tėvynė, gimtinė ir valstybė į vieną darinį. O tai yra ne visai tas pats. Gimtinė tai yra vieta, kur gimiau aš, kur augau aš, kur mano draugai, va tai yra mano gimtinė. Ir va ją aš myliu ir ją ginsiu, jeigu bus reikalas. Tėvynė tai yra vieta, kur gimė tavo tėvai. Ir tėvynė ir gimtinė kartais sutampa, kartais ne. Nes jeigu, tarkim, mano tėvai gimė Lietuvoje, o juos išvežė į Sibirą savų laikų, o aš gimiau Sibire, tai gaunasi toks niuansas, kad mano gimtinė yra Sibiras. O tėvynė pagal tėvus yra Lietuva. Tai va ir ta meilė Lietuvai, kurią man perduos tėvai, į mane įsės ir auks kažkiek. Daugiau ar mažiau, nors aš tos Lietuvos nematęs, bet tai yra jausminis daiktas. Gimtinė tėvynė susieta su teritorija, kurioje tu gimė ar tavo tėvai gimė. O valstybė tai jau yra politinis darinys ir jisai gali kisti, tėvynė ir gimtinė negali kisti, nes vieta, kur tu gimėjai, yra ta vieta, kur tu gimėjai. Ir tu ją myli ir tai nekintantis dydis ir tėvynės iš tavęs atimti negali niekas. Ir buvo pas senovės graikus, vis aš užmirštu tą žodį, didžiausia bausmė, kai išvydavo pilietį iš miesto valstybės. Buvo toks daiktas, tai buvo didžiausia bausmė. Nes ten ir tėvinė, ir gimtinė, ir valstybė sutapdavo mieste valstybėje. Pas mūsų šito ne ostrakizmas vadinasi tas daiktas. Išvarimas iš beteisės kažkiek metų grįžti atgal. Ostrakizmas. Ostrokos, atrodo, lotiniškai reiškia šukė. Ir jie ten kažkokias šukės sumesdavo, suskaičiuodavo kiek. Ant šukių rašydavo, ką reikia išvaryti iš valstybės. Va tai buvo. Nu tai ten baisi bausmė, nes tu nutraukai su santykius, visko. Ten gaunasi nutraukti santykiai ir su valstybė, ir su gimtinė, ir su tėvinė, su viskuo. Tai va, nu pas mus, iš mūsų, kadangi ostrakizmo nėra išvaryti, iš tavęs iš čia niekas negali, nebent pats išvažiuosi, gaunasi toks daiktas, kad gimtinė arba tėvinė, tai yra tas daiktas, kurio iš tavęs atimti negalima. Ir jinai nekinta. Nes jeigu aš gimiau Daugų miestelyje, nuosavame, tai aš ten ir gimiau, ten mano draugai, ten visa kita. Dabar, jeigu aš Dauguose būčiau gimęs LDK laikais, taip, tai aš būčiau gimęs Dauguose. O valstybė mano, kaip vadintųsi, Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Toliau pasidarė toks daiktas, kai LDK tapo Žečpospolita. Tai man Dauguose gyvenančiam tautiečiui, kas pasikeitė? Nieko. Pasikeitė politinis antstatas pavadinimas valstybės. Pasikeitė ir radikalūs pokyčiai valstybinių lygmenių buvo. O man mažiukam žmogui kas pasikeitė? Nieko nepasikeitė. Todėl valstybės pavadinimai ir valstybės formos valdymo gali keistis ir jos nuolat keičiasi. O tėvinė ir gimtinė nesikeičia. Ir šitų dviejų savokų painioti vieną daiktą nelabai derėtų. Nes, va sakau, kai aš pirmą kartą išgirdau, dar neskyriau tų savokų, ir išgirdau, jog kažkas tai padavė Lietuvos valstybę į kažkokį tarptautinį teismą, aš prieinu kaip asmenį įžeidimą, kaip mano tėvinė kažkas
net jeigu turi teisus, tai kaip tu drįsti mano tėvinę? Taip pat paskui man pasidarė, tai kadgi ne tėvinę pardavė, padavė į teismą, o valstybė. Valstybė kaip mechanizmą. Nu, o valstybė mūsų, jeigu į Google suvesi 1111055. Kodas. Gausi kodą. Ir kas dabartinė mūsų valstybė? Įmonė. Įmonė vadinasi Lietuvos Respublika. Vadovas Gitanas Nausėda. Visi, kas netikit, suveskit į Google 1111055. Nu, bet valstybė turi visą savo galias, nubausi tave, jeigu reikia, jeigu neklausysi. Nu, tai valstybė tam ir yra, kad kontroliuotų šitą masę žmonių ir apgintų valdančios klasės interesus. Nes jeigu dabar apie tėvynę ir meilę tėvynį ir pasiryžimą ją ginti jau pakalbėjom daug maž, tai kas yra valstybė, tai gaunasi, kad valstybė yra prievartos mechanizmas, kurio paskirtis užtikrinti valdančiosios klasės dominavimą. Ir jis yra valdančios klasės rankose. Labai liūdnas vaizdas, jos akysi širdis opuliuose. Bet imkim bet kokią valstybę, ar iš senų laikų, ar iš dabartinių laikų, visada gausi tą, kad prievartos monopolis visais laikais buvo valstybės rankose. Ir jokio savarankiško teisingumo niekas niekam daryti neleisdavo. Buvo kažkoks tai Spartakas, kuris bandė teisybės paieškoti ir kai baigė, visą valstybinės prievartos mechanizmą pasiuntė ir juos tenais nukryžiavo. Lyg ir po to 20 amžiaus pradžioje Vokietijoje buvo spartakiečiai irgi, kurie bandė daryti revoliuciją. Taip ir vadinosi jie. Irgi buvo iš karto panaudotas agale. Tai ar gali būti kitai? Buvo 63 metų sukilimas, kur lietuviai įsitiesino dalgius ir ėjo prieš caro imperijos valstybinės mašiną. Nu ir kaip sekėsi su dalgiais prieš patrankas? Sudėtingai. Nu, ir mes galėjom ką nors laimėti, ne? Liko šviesus prisiminimas, mes daug šnekam apie didvyriškumą, apie caro žiaurumus, apie Muravjovo koriką, apie visą tai mes kalbam, bet tai yra emocija. Jeigu būtų sukilimas laimėjęs, būtų jis negalėjo laimėti iš principo, iš principo, kol veikia valstybinės prievartos mašina, tu negali laimėti prieš ją. Ir kada mes įgyjom savo dabartinę nepriklausomybę? 18 metais. Mhm. O kodėl ne 63-ais? Aplinkybės kitos. A, va. O kodėl, tarkim, jeigu mes buvom okupuoti tarybinės sistemos, neįsivadavom, tarkim, 45-ais ar 50-ais? Vėlgi aplinkybės kitos. O todėl, kad buvo stipri valstybinės prievartos mašina. Ir mes savo nepriklausomybę gaunam tik tais tada, kai susiklosto palankios istorinės tarptautinės sąlygos, kai byra kažkokios imperijos ir atsiranda langas ir spraga, per kurią mes galim įsprūst tam, kad sukurtum savo valstybę, kuri tarnauja tautos interesams. Daugumos, daugumos, taip, su tokio viltį mes tą ir darom. Priešingų atveju, kam reikėjo eiti iš tos tarybų sąjungos. Jeigu bet neturint tikslo sukurti savo valstybę, kuri dirba tautos interesams, tai jokios prasmės nebūtų buvę išeiti iš tos tarybinės imperijos, nes viskas paduota. Dabartiniams žmonėms pasakytum, kad vanduo už vandenį buvo tarifas ir jokių skaitliukų. Jeigu pasakytum dabartiniam vaikui, kad dujos kainavo fiksuotą sumą ir nebuvo jokio dujų skaitliuko, kiek nori, tiek dujų leisk, moki vienodai. Mm. Ir buvo skaitliukas tik tai ant elektros vienintelis. Tai dabartiniam vaikam tai jau skamba kaip komunizmas, tai neįmanoma. Nesgi viskas kainuoja, nesgi viskas nemokamo sūrio nėra, tik tai pelėkautuose. Negali būti nemokamų būstų, negali būti, nebūna šitaip. Nu, vėlgi klausimas, jeigu valstybė sukuria kažkokį tai pridedamą į produktą, vertę kažkokią, tada klausimas jau gaunasi to turto paskirstimo. Ar jisai dorai skirstomas visiems visuomenės nariams, kad nebūtų ubagų ir jie nesiknistų po konteinerius,
Arba valstybė gina interesus tų, kurie gali sukaupti neribotus kiekius turtų, visiškai nekreipiant dėmesio į daugumą. Tai vat, valstybės iš esmės yra dviejų tipų. Taip. Viena rūpinasi daugumos interesais, o kita valstybė rūpinasi mažumos interesais. Yra dar tarpiniai variantai, kur laviruoja, bet šios dvi poliarios pusės yra tokios. Arba vat, tai tarybinė sistema, bent pagal užmanimą, buvo socialistinė valstybė, tai yra orientuota į sociumą, tai yra į daugumą. Ja vadino darbininkų ir valstiečių, nu, bet kuriuo atveju ir Lietuvoje daugumą lietuvių sudaro darbininkai ir valstiečiai, tik niekas apie tai nekalba. Tai kad nevartot marksistinių terminų, gali sakyti dauguma. Ir dauguma ir bus eiliniai Lietuvos piliečiai, kurių interesais niekas nesirūpina ir jų negina. Bet žiūrėkime, dabartinė Lietuvos valdžia užsiema mažumizmu, užsiema mažumos interesais. Nes ir net grįžtant į pradžią, net rinkimuose net nereikia daugumos taip, piliečių taip, tam, kad išrinkti formalią valdžią. Taip, apie tai ir šneka, bet jie po to sako, kad jūs patys įsirinkot ir po 4 metų galėsit persirinkti kitus, bet tai koks kiekis tautiečių jūs išrinko? Ar tikrai jūs turite teisę kalbėti tautos vardu? Bet šitie visi niuansai priklauso ir nuo mūsų tautos, kaip nuo politinės nacijos. Bet kad juos aš nematau. Dar vienas toks aspektas man užkliuvo, tarkim, mes matom, tarkim, socialdemokratai gavo 19% pirmame ture, bet jie gavo 19% tartų, kurie atėjo. Mhm. Jeigu mes žiūrim, braukiam per pusę, tas 50%, tai realiai iš tikrųjų gaunasi kiek čia. 9% žmonių, kurie turi balsavimo teisę, kurie netėjo ir visą kitą, 9% iš visų žmonių, tik tai valdančiąją partiją išrinko. Tai jau net kalbam apie kitas, na, kitos dar mažiau gal procentų. Tai mūsų valdo mažumos. Nu, tai jeigu išeinant iš apibrėžimo, kad valstybė tai yra prievartos mechanizmas valdančios klasės rankose ir jo paskirtis užtikrinti valdančios klasės dominavimą, nerūpintis tautos interesais. Tai jiems kuo mažiau ateina, tuo geriau. Nes įstatymas jiems leidžia neturėti 50+1. Nu ir finale gaunasi, kad konstitucijai turi būti parašyta, kas yra Lietuvos suverenas. Lietuvos suverenas yra ta valdančioji partija, kuri gavo daugiau balsų, nepriklausomai nuo to, kiek piliečių į rinkimus atėjo. Pagal rinkimų statusą ne mažiau 25%. Nu, tiek surinkta. Nu tai va, ką mes turim. Mes turim tą, ką turim. Bet čia kalbant apie valstybę kaip prievartos mašiną, tai nebūtinai turi atstovauti mažumos interesus. Normaliai, teoriškai gali ir daugumos. Nu, aš nekalbu dabar apie perlenkimus, kurie buvo taip. Tarybų sąjungoje. Jie buvo žiaurus, klaikus ir ten greičiausiai nepateisinami. Pateisint vis tik nepateisint, bet suvokt, kodėl jie tokie buvo. Buvo priežasčių. Galima, gal vieninteliu atveju, kadangi tas kitokia sistema buvo sukurta duotoj teritorijoje, o aplink buvo šalis kapitalistinės su priešinga sistema, tai jau buvo užprogramuotas sistemų konfliktas anksčiau ar vėliau. Ir todėl tą naują sistemą reikėjo apginti, nes yra posakis revoliucija bent kiek verta tik tuo atveju, jeigu jinai sugeba apsiginti. Taip. Nes tu gali sukurti idealią sistemą, ateis piliečiai su kirvukais ir dalgiais ir įves savo tvarką. Ir tavo teisybė bus dalgiais sukapota. Nu kaip Aliendė atėjo sušaudyti su krūmuose. Ar Aliendė, bet kas kitas. Todėl, jeigu žiūrint iš tokios perspektyvos, bandant suvokti, kodėl buvo tos masinės represijos, kodėl buvo ta masinė kolektyvizacija. Kam buvo kolektyvizacija? Tam, kad sunaikint šitų ūkininkų mažus ūkelius tam, kad pasidarytų krūvą laisvų rankų, kurie gali dirbti pramonę ir vystyti sunkią pramonę ir gamint tankus ir patrankas. Ir maisto tokio pagaminti. Maisto pagaminti ten jiems sunkiai sekėsi ilgokai, jeigu prisimint Brežnevo laikus, kai Tarybų sąjunga užpirkinėdavo grūdus iš vakarų, tai nepasakytum, kad jie ten labai daug to maisto tais laikais ir padarydavo, jeigu pasižiūrėti ir jeigu tikėt, ką dabartinė Rusijos šitą informaciją skelbia, tai kad jie dabar grūdus eksportuoja, tai reiškia, kad vien tik rusai padaro daugiau grūdų, negu tada padarydavo Tarybų sąjungą, taip išeina. Taip, kad net ir su tuo efektyvumu žemės ūkio
yra ir taip, ir taip. Tiesiog reikėjo darbo rankų, kad jie ateitų į fabrikus ir dirbtų. Analogiška sistema buvo Anglijoje senais laikais, kai buvo aptvėrimų politika. Pradėjo vystytis pramonė, kapitalizmas formuotis, kūrėsi fabrikai, reikia darbo rankų. Nu, tai ką, yra būdas kaip nuvarytos. O ten labai žiauriai buvo. Nu, tai ir dar kaip ten. Čia žmonėms, jeigu galima pasakyti, prasme, tai iš pačių buvo žemė bendruomeninė. Tai, Anglijoje žmonės, tai daug kur tai buvo. Gamindavo tą savo galimybę. Keisdavosi jie kas keli metai sklypais. O po to atsirado aptvėrę ten landlordai, tai vadinami, žinai, žemė lordai. Jie vis augino. Jo, ir jie išstūmė tos gyventojus, tie neturi kur ūkininkauti, ką jie nubėdinėjo, jie elgetavo, tai pradėjo miestas pasipylė. O tos, kurie elgetavo, kurie neina dirbti, jos ten susėmė policiją ir Australiją. Taip, buvo įstatymas prieš elgetavimą. Tai va, tai šitaip vykstėsi kapitalizmas Anglijoje. Taip, kad jeigu matant perlenkimus, kurie buvo tarybiniai santvarkoje, tu negali nematyti ir tų perlenkimų, kurie buvo vystantis kapitalizmui, nes tai, kas tai buvo? Tai buvo sistemos pokytis, virsmas iš vienos sistemos į kitą. Todėl dabar truputį peršoku į kitur. Kai kalbama dabar mūsų politikai, aš sisteminis, aš nesisteminis, aš visada noriu paklausti, ką jūs turite omeny, kalbėdami nesisteminius. Sistemos iš mums žinomų, tai kokios yra. Tarkim, yra vergovinės santvarkas su demokratija, yra feodalizmas, yra kapitalizmas, yra socializmas, yra fašizmas ir yra nacionalsocializmas. Žinomos sistemos, kokių dar tu žinai, pavyzdžiui. Jie prie kapitalizmo priskaito. Aš jau išvardinau, jau kiek galėjau, išskaidžiau į žinomų sistemų. Daugiau kaip ir nėra. Tai šiuo metinė mūsų Lietuvos sistema yra kažkoks feodalinis kapitalizmas, tarpinis toksai. Nes jeigu feodalizmo viena iš skirčių yra ta, kad valdžia perduodama pagal dinastinę liniją. Nu, tai pas mus gaunasi užmaskuotas feodalizmas, kai kažkas pasako, tebūnė šita dalia Lietuvos dalia ir tokiu būdu perduodamas estafetė valdžios konkrečiam asmeniu, mes visi balsuojam. Panaši situacija ir Rusijoje kažkoks feodalinis kapitalizmas. Nes kai Jelcinas pasakė, jau stal, jau moka rūk, tai ot, noj, priėmnik. Ir visi subalsavo už tą priėmniką, nors niekas to priėmniko nepažinojo, kažkoks pilkas peliukas ir nieko daugiau. Net valdžios perdavimas iš dalies feodalinis, tai nėra tautos išrinktas. Bet įdomu, tai pačiam Amerikoje labai panašiai. Nu, tai apie ką ir išnekam, kad dabar sistemų tų grinuojų pavidalų praktiškai nėra. Yra kažkokia mišrainė, kai žmonės ir nežino, kokios jie lyties. Ir visi kiti dalykai yra makalinė, visiška košė, savokos neišgrįdintos, neištikslintos. Ir todėl mes gyvenam visiškam jovalį. Jo, teisingai, sakė Bugakovas, čia tai kalbino, sako, žmonių galvose yra sumaištis. Taip, tai yra visiškas chaosas. Ir klipinis mąstymas. Kai pradėjo MTV rodyti tik tais dar senais laikais, tai man buvo pirmas toks šokas, kai aš pamačiau, kad dainuoja vieną dalyką, o vaizdai eina visai nesusieti pagal prasmę su tuo, kas dainuojama tiesiog. Ir tas man saugiklius išmušinėjo. Aš vis bandžiau susieti kažkokią loginę seką ryšį tarp to, kas dainuojama ir to, kas rodoma. Kadangi to ryšio nėra, tada finale tavo smegenės iš viso atsijungia. Ir tokiu būdu per tą klipinį mąstymą jau užaugo visą kartą, kurie net neieško kažkokios prasmės. Dėl to tas TikTokas populiarus. Ir nežinau, ar TikTokas. Trumpi vaizdai. Nu, va taip. Tiesiog pamačiau, ach, ir viskas. Ir kas iš to, jokios prasmės. Su dėmesio koncentracija yra didelė bėda. Aš pasižiūrėjau, matau ir YouTube'ai būna pradžioje. Ir pato važiuoja. Teisingai. Ilgas video. Taip, teisingai. Teisingai. Tai buvo toks Rėjus Bredberis, kur parašė 451 pagal Farenheitą, labai, labai gerą knygą, aš ją mokykloje dar skaičiau. Tai vienu žodžiu buvo pritrinktas. Aš kažkaip jas nepaėgus, bet Marso kronikos man labai patiko. Yra ir ekranizacija šito filmo. Viena sena, 79 metų ir viena naujesnė, tai naujesnė man nelabai patiko.
Vienu žodžiu, ten buvo principas, kad žmonės kontroliuoti reikia sunaikinti dalį politiniai šitai santvarkai neįtinkančios literatūros. Ir ten gaisrininkai užsiminėjo tuo, ne kad gesino gaisrus, o kad degino knygas, gaisrininko funkcija – sudeginti knygas. Tai dabar Facebook'e mačiau Bredberio posakį su jo nuotrauka. Negali žinoti, ar tikrai Bredberis tai pasakė ar ne, nes šiais laikais daug vaikšto visokių šitų mimų, kurie yra nu, iš lempos parašyti. Ja. Tai vat šitas maždaug mintis tokia, kad anksčiau aš galvojau, kad blogiausia, kas gali nutikti, tai uždrausti žmonėms skaityti knygas. Bet dar baisiau, kai yra sunaikinimas noras skaityti knygas. Taip, jos yra, jų niekas neuždraužė, bet niekas jų neskaito. Čia kaip panašiai irgi klaidžia Facebook'os ir kitur toksai Orvelo Aldon Huxley, ta prasme, kas ko bijo. Oldoso. Jo, tai vienas bijojo, kad Orvelas, kad bus fizinės bausmės, o tas bijojo, kad bus paveiks per malonumus. Vienus, kad uždraus knygas, o kitur, kad tos knygos paskęs beprasmybės liūnose. Mhm. Čia toks palyginimas buvo šikart. Tai manau, kad Huxley buvo labiau baisės, didesnės baimės, realesnės, nes mūsų nužudys ne tai, kas ten, ko mes bijome, bet tai, ko mes mėgstame. Tai o mes mėgstam, nu, tokį paprastą dėmesį, viskas, kad būtų lengva paprasta ir viskas paskęsų, tai beprasmybė tokio yra. Nes kai yra kažkokia, tarkim, diktatūra, tu bent jau žinai, kas yra priešas, tu žinai, kad priešintis, bet kai tokios formalios diktatūros kaip ir nesimato, žinai, kai viskas toks triukšmas aplinkui informacinės, tu ten gali ir paskęsti tam informacinėme triukšme. Ai, beje, dar kalbant apie sisteminis ar antisisteminis, čia per praeitus prezidentų rinkimus buvo Nancy Pelosi tokia Amerikoje iš tos demokratų tos partijos vyriausiai ten ta vadovė. Ir demokratus nemažai palaikė Amerikos toks kairuoliškas jaunimėlis, kurie galvodo, kad va, jie čia bičiai kažkokia likai socializmo kurs demokratai. Ir pasistojo Pelosi ir pasakė, pirmiausiai, we all capitalist. Iš karto pasakė, mes visi kapitalizmas, visi už kapitalizmą. Nu ir po to, nu taip, čia daugiau demokratijos, daugiau mažumom teisų, sakyta. Iš karto paprastai nukirto, kad pasakė, kad visas ar respublikonai, ar demokratai, ar pas Lietuvoje ten konservai ar sosdemai, jie visi vis tiek už tą kapitalizmą yra, bet kuriuo atveju. Yra vis tiek santvarka, esminė sistema, kuri vyro yra kapitalizmas. Ir niekas net nesvarsto alternatyvų jai, net ir tie antisistemininkai. Nu matai, kuo socializmas nuo kapitalizmo skiriasi iš esmės? Pagal gamybos priemonių priklausomybę. Arba jinai priklauso valstybei tos gamybos priemonės, fabrikai ir visa kita. Arba jie priklauso asmenims konkretiems. Esminis skirtumas. Kam priklauso, kaip šitam multike apie batuotą katiną. Mhm. Kieno šitos lankos? Markizo Karabaso. Yeah. Tai vat pagal socialistinę sistemą, teoriškai, idealiai, visos šitos pievos ir visi šitie laukai priklauso tautai, tarybiniai liaudžiai. Mm. Ir niekas vienasmeniškai negali eksploatuoti šitų resursų vien savo naudai. Taip. Tai va toks teiginys. Kaip ten buvo faktiškai, kiek ten ta tarybų sąjunga skyrė pinigų besivystančiom ten kažkokiom apraudusiom valstybėlėm ir visai nekreipė dėmesį į savo piliečius, čia kita kalba. Bet iš esmės, ta esmė buvo ta, kad joks privatus asmuo negalėjo turėti visai tautai priklausančių resursų. Mm. Vat ir viskas. Nes tai priklauso tautai, nes realiai ta valstybė jie buvo žiūrima kaip išplėstinę šeimą. Šeimogi tu neskirstai, kieno čia nais yra virtuvės kambarys, o kieno tualetas. Ir neprivatizuoji. O kapitalizme tu turėtum privatizuot. Yeah. Aš pavyzdžiui, koridorių privatizuoju, liktais nieko nereikia, bet kiekvieną sėgi praeidamas tu man moki. Tai va, toks yra kapitalizmas, tai yra nonsensas. Jeigu šeimos požiūrį žiūrėti, jeigu valstybė išplėstinė šeima ir tu gauni, ko mums labiausiai trūksta, tai Lietuvoje, kad būtų požiūris į valstybę kaip į didelę išplėstinę šeimą ir tada daug klausimų iškart sprendžiasi. Bet tas turi būti valdančioje klasėje dauguma. Tai pradžiai tauta turi žinoti šitą, ko jie nori. Nes jeigu jinai nieko nenori, tai tu nieko ir nepadarysi. Bet jeigu tu žiūrėsi į valstybę kaip į išplėstinę šeimą, vas žmonės sako, komunizmas neįmanomas. Tai aš irgi manau, kad neįmanomas. Bet jeigu taip grubiai kalbant, tai
kiekviena normali šeima tai ir gyvena vos ne komunistiniai santvarkoje. Nu, tai taip. Nesgi tu nemoki žmonai už tai, kad jinai tau barščius išvirė. Nu, ne. Nu, ir jinai tau nemoka už tai, kad tu šiukšlės išnešiai. Nu, ne, nemokomės. Nu, nemokat ir kažkaip tai visai normaliai gyvenat, ne? Ir vaikus auginam. Kažkaip tai. Jo. Nu, nors materialiai tai nėra naudinga, bet niekas apie tai negalvoja. A niekas nemasto apie tai, ar naudinga, ar ne. Tiesiog tai reikia, tai būtina bendram šitam visam dariniui palaikyti. Tai jeigu būtų tų, kurie eina į valdžią, mąstyme toks valstybės matymas, kokia jinai būtų, ar kapitalistinė, ar socialistinė, čia net tiek svarbu. Nes ir vienu, ir kitu atveju tu gali daryti ir blogą, ir gerą, nes valstybė yra prievartos mechanizmas. Ir klausimas, prieš ką ta prievarta bus nukreipta. Jeigu tarybiniais laikais buvo socialistinė nuosavybė bendraliaudinė visokia tenai skaitėsi pagrindė, tai visas prievartos mechanizmas buvo nukreiptas prieš tuos, kurie nori gerai gyventi visos visuomenės sąskaitą. Kažką, spekuliantus, aferistus. Spekuliantus, valstybinio turto grobstytojus ir visokius kitokius. Va šita valstybės prievartos mechanizmas represuodavo ir juodai. Buvo straipsnis valstybinio turto grobstymas itin stambiu mastu, tai jisai buvo finale sušaudymas su turto konfiskacija. Čia turbūt prie Stalino jau. Ir tarybinės laikais buvo, ne tik prie Stalino, ir po Stalino buvo. Va toks ir straipsnis. Tai dabar klausimas, ar aš rizikuosiu grobstyti valstybinį turtą itin stambiu mastu, žinodamas, kad aš neišgyvensiu. Nu, matė šunės, aš dėl savęs, tarkim, galėčiau rizikuoti, jeigu šeimai liks mano turtas. O turtas konfiskuojamas ir tavo šeima ubagais išeina. Nu, ir klausimas toks pasidaro. Grobstyti tai reikia smulkių mastų. Smulkių, tai dar smulkių, bet stambių mastų tu tautos nenuskriausi. Nu, vat, ir už eurą sklypo negausi. Už euro davimą už sklypą anais laikais būtų atitinkami straipsniai. Nu, bet aišku, ta valdoti klasė, kur ten tuo metu buvo ir negalėjo grobstyti, jie padarė kontrarevoliuciją, kad galėtų grobstyti. Jie, matai, jie realiai sukaupė atitinkamą kiekį turto, kurio negalėjo nei parodyti, nei legalizuoti. Taip, ir 16 respublikų nusprendė kitaip biškai padaryti. Nu, tai yra toks principas, kad geriau aš būsiu pirmas bernas savo kaime, negu antras bernas mieste. Ir tada visas šitas junginys brauliškų respublikų subirėjo atskirus kaimukus, kai kiekvienas pasidarė numeris pirmas. Bet svarbiausias, daug žmonių nežino, kad 91 metais kovo mėnesį Tarybų sąjungoje vyko referendumas. Jisai vyko, bet jisai vyko su keistu pavadinimu. Aš tik tai irgi netimenu, kaip jis vyko, nes aš ir nelabai atsimenu, aišku, reikia tai iškoti man. Va, būtent. Bet žinau, kad laimėjo, net ir taip pačiu Ukrainoje laimėjo referendumas. Visada laimi valdančios klasės politinė valia. O ką žmonės balsuoja, niekam neįdomu. Tai žmonės turi tada pakovoti už tavo tas idėjas. Tai tie žmonės turi suvokti save valstybės piliečiais, kuriems teoriškai ta valstybė ir priklauso. Jie turi suvokti save tokiais. Ir jie turi norėti tokiais būti. Tiesiog. Mums teisės garantuoja konstitucija, tik tais pačios, pats tekstas nieko nereiškia. Už to teksto turi stovėti politinė valia. Ir jėga. Nu, tai taip, bet tai tam turi visi žmonės tą konstituciją pasiskaityti ir ją priimti kaip tiesą ir tą tiesą paverst kūnų per savo politinę valią. Nu, va toks ir daiktas, bet kadangi viskas vyksta taip, kaip vyksta, gaunasi rinkiminiai farsai visokie ir gaunasi, kad žmonėm viltis prapuola iš viso čia kažką pakeisti, nes ką aš galiu, jeigu va taip yra, nu iš tikrųjų taip. Nu, bet kaip ir pasakė dėl tų reikyvų, tai pasakė, ką aš manau vienas balsas pakeis, pasakė ten 3 milijonai balsuotojų. Nu taip, reikalas tas, kad valstybinė sistema nėra orientuota į daugumą. Mūsų sistema, politinė sistema orientuota tam, kad į tai, kad mažuma gyventų gerai. O kas bus su dauguma, taigi jūs sako, turi teisę išvažiuoti, taigi jūs demokratija. Jeigu tau čia nepatinka, tai čioškis čia mes atsivešime migrantų, kurie mažiau pretenzijų reikš. Ir jie moraliai jokių teisių
ir pretenzijų į Lietuvą kaip jo. Teritoriją negali iš principo reikšti, nes jie gimė kokioje nors Etiopijoje arba Mozambike. Tai juos bet kada gali deportuoti. Juos bet kada gali deportuoti, ne jie kalba moka, su jais galima elgtis kaip vergoviniais laikais, kaip su kalbančiais įrankiais, nepatiko. Škitai iš čia. Jau beveik 200 tūkstančių imigrantų Lietuvoje. Nu, su kuo ir sveikinu. 60%. O visokio darbdavių konfederacijos tik taip ploja delniukais. Jo, aš esu daręs tokį vieną interviu su straipsniu su vežėjų asociacijos, tai sako, mums pastovė reikia po 40 tūkstančių vis naujų kas taip, met. Taip. Nes aš dar, kaip žiūriu, su furistais tenko susidurti, aš esu mas iš Indijos, iš Afganistano vairuoja, iš Vidurinės Azijos, tai jau čia seniai jau važinėja. Tu prasme, toks internacionalas važiuoja, bet kas įdomiausiai, nu, pavieni moka angliškai, bet dauguma kalba rusiškai. Teisingai. Ta prasme, net atvyksta iš kur nors iš Afganistanas kalba rusiškai. Iš Lenkas netgi, ir furistas, irgi rusiškai kalba, ne angliškai. Pas mane į darbą ateina kartais iš Ukrainos žmonės. Praktiškai visi jie kalba rusiškai. Ir kai paprašau kalbėti, sakau, jūs galite su manim kalbėti ukrainietiškai, aš lenkų kalbą moku, aš puikiai suprasiu, ką jūs sakot, jie patys nemoka kalbėti šitai. O Lietuvoje nori riboti rusų kalbos mokėjimą, bet atsiveža daugiau rusų kalbų. Tai kaip tada, kur logika, kaip susikalbės su tai žmonėmis? Tu logikos čia neieškok, nes Lietuvoje jau seniai jokios logikos ir nuoseklumo nėra. Viską lemia interesai. Darbdaviams reikalinga darbo jėga. Gerai būtų, kad beteisė ir gerai, kad būtų su jais įmanoma susišnekėti. Nu tai rusiškai, kadangi didelė dalis moka, tai patys patogiausiai imigrantai ir yra rusakalbi. Nors mes kalbam apie tautinę valstybę, apie tai, kad čia viską, kas su Rusija reikia cancel culturing. Ir visa kita, čia yra briedas. Čia yra epizodas ir momento dalykas. Ideologija tam tikrai. Taip, čia šiuo metu einamo momento va tokis emocinis krūvis. Vienaip ar kitaip tas konfliktas su Ukrainos Rusijos turės įsispręsti, nes joks karas nesitėsi be galo, net ir šimtametis karas kažkada baigėsi. Visi karai baigėsi. Ir už tai, kas vyksta ten dabar, tai aišku, kad rusai kalti, tai dėl to klausimų nėra. Bet klausimas kitas, ar ukrainiečiai niekaip neišprovokavo šitos agresijos, vėlgi negali sakyti. Be abejo, kad tai yra košmariškas vyksmas, kas ten vyksta. Ten žūsta balti žmonės ir iš vienos, ir iš kitos pusės. Ir vieni ir kiti kalba rusiškai ir keikiasi rusiškai. Lygiai taip pat. Akivaizdžiai. Tik kas čia vyksta? Čia vyksta skirdinės. Tai yra nusikaltimas absoliutus. O organizatoriai sėdi toli nuo to. Kur organizatoriai sėdi? Čia vienintelis sprendimas šitą situaciją stabdyti. Ir įvesti 38 paralelės principą tarp Šiaurės ir Pietų Korėjos, jeigu karas nėra nutrauktas. Yra paliaubos, yra karo stovis, bet nieks nekariauja. Tai va šitai reiktų daryti, kad pradžiai baigtųsi skerdinės. Gal ten po laiko numirs Putinas, gal ten pasikeis sistema, galbūt kažkas pasikeis, bet bent jau nežu žmonės. Čia mes, jeigu žiūrėtume kaip Ukraina, kaip tokį vieną atskirą konfliktą, bet tai mes matom, kad šikrųjų tų konfliktų yra daug ir jinai sudėtinė dalis visų bendro pasaulio besikeičiančio. Lygtis pas ir Sirijoje vis dar ten Rusenai, dabar Izraelį, ir tai gali Grūzijai prasidėti, va, rinkimai nepatenkinti ten. Moldovai, lapkričio 3, bus kaip tik antras turas prezidento rinkimų, jei netaip suskaičiuos kažkas, tai vėl gali būti. Čia visur tų, ir Lietuvoje gali kažkur man tada eiti, tai to. Tai aišku, čia dabar stipriai konsolizuota valdžia, tose vadinamų pravakarietiškų pusė, šitos nėra pozicijos normalios, dėl to čia stabilu kol kas. Bet iš principo, jeigu būtų kitokia situacija, čia virtų irgi viskas. Baltarusijoje buvo irgi bandymai perversmą padaryti. Tai pasaulis keičiasi, tai čia mes nėra taip, kad čia vienas koks Putinas, ar čia dar kažkas, ar ten, nežinau, Obama ar Trumpas. Čia, aš manau, sistemų susidūrimai su tų yra kapitalistinių grupių. Nu, interesai, matai, Baltarusijoje vėlgi, jeigu Baltarusijoje Lukašenka ir savo kolę kartu nebūtų pasiėmę automatų ir išėję į gatves, taip. O būtų kažkur pabandę pasislėpti ir pratylėti, tai būtų Janukovičius. Būtų ir kitai buvę. Nu, jis parodė lyderystę, valią, parodė, kad valstybė tai jis. Taip, valstybė yra prievartos mechanizmas ir ją kol kas kontroliuoju aš.
Ir galiu pasakyti, kuo jis daugiau davė bananų, tuo mažiau kraujo buvo pralieta. Nu, Nes jis būtų... tai ten tik bananai, o ne kulkos. Taip, o Janukovičius būtų savo laiku įdavęs pakankamai bananų, suvaldė situaciją, aišku, jis negalėjo, nes jis netoks. Tai visada taip, kad sistema... kad sistema save išlaikytų, jinai privalo turėti jėgą. Atkreipdėmėsi, kai buvo tu mažiukas darbo, kai perestroika buvo ir byrėjo Tarybų sąjunga, analogišką judesį buvo bandyta padaryti ir Kinijai. Ten ir Menio aikštėje jo. Ir ten buvo ten Menio aikštėje ir tankai ir visa kita. Ir ten, aš nežinau, kiek ten žuvo, bet daug tikrai žuvo žmonių. Bet tada ta valstybinės prievartos mechanizmas šitos maištininkus visus užslopino. Nu ir finale ta Kinija tapo vos ne ekonominių pramoninių lyderių pasaulyje. Finale. Jeigu ten būtų prasidėję brūzdėjimai ir dalybos kažkokios ir skaldymasis, tai tada būtų kitaip. Todėl valstybė kaip prievartos mechanizmas tam tikrais etapais tiesiog privalo parodyti savo jėgą, jeigu jie nori išlaikyti tą struktūrą visą savo. Nu, tai va toks ir niuansas. Aš nežinau, kokia sistema šiuo metu Kinijoje šnekėjo tas vaikinukas pas tave. Apie ją ten irgi nėra grynas kažkoks socializmas. Ten yra kažkokia mišrainė, maždaug ne po laikų kažkoks variantas, kai yra ir tas sektorius. Ir jį suma sumarom vis tiek kontroliuoja partija komunistų. Kinijoje. Tai grubiai kalbant, tai labai panašu į italų fašizmo modelį. Nu, gal ne tai, kad visai, jie labiau remiasi, manau, irgi savo senai konfucianizmo tradicijom ir taip toliau, ta valdininkų klasė pas jos išreikšta būdavo visą laikais. Tai taip. Ten, bet taip vis tiek pas fašizmas daugiau tokia militarizacija, pas jos ten tokios nėra žymyti militarizacija. Matai, fašizmo apibrėžimų yra daug. O kad tai šokiruojančiai neskambėtų, aš tau visada primenu pasaką apie šluotą. Atsimeni? Kai tėvas jau prieš mirtį supranti, pasikvietė sūnus ir padavė jam šluotą ir jauniausiams duoda perlaužką. Nu, jis ne, visi neperlaužė. Tada sako, išriškit šluotą. Nu, dabar sulaužykit. Ir po virbelį. Tai vat fašizmo esmė ir yra šluota. Fašizmo, itališko fašizmo simbolis yra fašina. Ar fašina, nežinau. Ir kas yra? Ryšulys toksai kaip. Ryšulys, rykščių ryšulys, surištas lygiai kaip šluota, plus į tą ryšulį įsmeigtas kirvukas. Tai yra fašizmo simbolis. Tarp kitko, šitos fašinos yra Amerikos kongrese. Jeigu pasižiūrėsi ten tą tribūną, kur kalbėtojas kalba, o iš šonų stovi dvi gražiausios fašinos, mėlėjai. No. Gal anksčiau dar buvo padaryta. Jis po šiai dienai tebėra. Yeah. Kada padaryta, mane įdomu. Tai Suomijos karinės oro pajėgos susvarstyko. Jeigu apie fašizmą kalbėt dar, aš nekalbu apie nacionalsocializmą. Tarp jų daug bendro, bet tai biškiai skiriasi. Tai vat atsiminkas buvo parašyta ant, atrodo, 10 litų metalinio kantuko. Tautos jėga vienybėje. Nu, vėl tu gauni tą patį fašizmą ir tą pačią fašiną. Nes jeigu žmonės vieningi, jie nenugalimi. El pueblo, unido. Hamas yra vencido. O būtent. Tai va šito ir trūksta. Tam, kad tauta kaip vienetas turėtų kažkokį svorį ir galėtų kažko pasiekti. Jie turi būti vieningi. Jie turi turėti bendrą idėją skirtingai. Tai yra neskirtingai, o vienodai suprasti savokas. Be abejo, taip. Bet mano galva, jeigu visi žmonės norėtų Lietuvą sukurti kaip didelę išplėstinę šeimą, nu tai tada ir gaunasi, kad visi turtai, ištekliai, ežerai ir upės priklauso visai tautai lygiamis dalimis. Ir nieks jos negali savintis. Valstybės prievartos mechanizmą panaudoti tiems, kurie bando pažįsti. Taip, principą. Lygiai taip pat, kai buvo žemės referendumas, ko mes norėjom. Kad žemė, miškai ir vandenys nuo savybės teise galėtų priklausyti tik Lietuvos valstybei ir jos piliečiams ir niekam daugiau, nes tik tai jie sudaro šitą išplėstinę šeimą ir nieks iš pašalies neturi teisės į tai gvieštis. Nu ir ką mes finale turim? Pasirodo, kad žmonės nesupranta, kad yra dalykai, kurių pardavinėti negalima.
Nes ne viskas, ką galima parduoti, yra prekė. Nu, bet per tai, kiek tada buvo 23-24 metus, tuo metu tai sugebėjo, reiškia, žmonėmi teikti, kad yra prekė, kurią tu gali brangiau parduoti užsieniečiui. Pirmiausia, jie žmonės nežino, kas yra, koks yra prekės apibrėžimas. Vat ir vis, ne viskas, ką galima parduoti, yra prekė. Prekė yra žmonėms naudingas kažkoks gaminys, produktas arba paslauga, kuris gaminamas tikslu parduoti. Žmogaus darbas. Ar taip. Ir įvyksta mainai tavo prekės į kitą prekę. Tai yra esminis momentas, kad tai yra žmogaus darbų sukuriamas produktas, kažkas, kas yra prekė. Ir iš to išeinant, kadangi aš upės ir ežero pagaminti negaliu, tai nėra prekė iš principo. Tam tikra prasme netgi gelmės, tų turtai, kurie yra gelmėse, net ir nafta iš esmės nėra prekė. Taip, ten darbo įdedama išgauti naftai. Taip. Bet kam priklauso nafta? Nafta priklauso tik tai toj teritorijoje gyvenančiai tautai išskirtinai. Ir jeigu tauta referendumu nutars, kad dalį naftos mes pardavinėjom tam, kad šita pinigai grįžtų mūsų labui, tai yra vienas dalykas, bet tik po to, kai jums tauta pasakys, kad jūs galite naudotis šitos išteklius pardavimui tam, kad pinigai grįžtų čia, o ne tai. Į privačią naftos kompaniją. Tai išlaikyti gamybos priemonę savo rankose. Apie tai ir resursus lygiai taip pat. Tarkim, apie žemę, tarkim, žemė turi būti tautos, bet tarkim, tu augini ten grūdus, kokios nors, tu jas gali parduoti, nes jau jie prekia tampa. Yra... Tai jie yra prekia, bet ne žemė. Žemė yra, griežtąją prasme, žemė yra gamybos priemonė. Taip. Nes žemė yra pati gamykla, nes jeigu neskaitant darbų, kurie dirbami prie žemės sezono metu, yra toks niuansas kaip žiemkenčiai. Tu rudenį pasėjai žiemkenčius ir toliau piršto nejudini, o žemė daro savo darbus. Tas grūdas sudygsta ir išauga tau visai nedalyvaujant. Tai yra gamykla žemė. Taip, kaip primiškas. Apie tai ir šneka, taip kad supranti, gaunasi, kaip mes tą valstybę matom, kaip mes ją norim matyti. Ir jinai gali būti socialistinė, gali būti kapitalistinė, jeigu mes į ją kaip į sistemą žiūrim kaip išplėstinę šeimą, kad visi šeimos nariai gyventų normaliai, padoriai ir nebūtų engiami ir ruojami. Čia tik noriu susiginčyti, nes matot, tai yra skirtumas, negali būti kapitalistiniai žmonės žiūrėti vienas kitą kaip į bendrą šeimą, nes kapitalizmo principas vis tiek yra pelnas. Be abejo, kad taip. Ir tikslas yra kiekvienas į save, kiekvienas su save kovot. Tai dabar klausimas toks, kiek yra nuosavybės formų daug maž žinomų? Nu, tai aš kiek žinau, tarkim, privati, valstybinė, kooperatinė, visuomeninė. Nu, tvarkoju. Nes aš valstybinį ir visuomeninį skiriu. Nu, gerai, tarkim. Skiriasi. Dabar klausimas, kodėl mūsų konstitucijoje parašyta, kad Lietuvos ūkis grindžiamas privačia nuosavybė ir taškas. Tuo, kad kapitalistinė santvarka. Tai ar tai normalu? Tai kapitalizme taip. Jeigu čia laisva, nepriklausoma demokratinė respublika, kaip teigiama, tai visos nuosavybės formos turėtų būti ginamos, įskaitant valstybinę. Bet kadangi valstybinė nuosavybė šituo straipsniu net neįrašyta, todėl tautiečiai nesistebėkit, kad suprivatizuosų laiku viską ir geležinkelius ir viską, ką tik nori, nes konstitucija taip ir sako, kad viskas turi būti privatu. Nes nu, viskas toks ir yra planas, čia yra valstybė kaip naudo būtent tik kaip prievartos mechanizmas, bet ne valstybė kaip ūkio valdytojas. Taip. Tai mes jau turim tokią valstybę pas mūsų. Nu, vat apie tai ir šneka. Ir suverenas, kuris neegzistuoja. Bet... Taip. Visi mes paskirti iš parceliavimo ir iš pardavimo. Dar grįžtant prie to, kad ne viskas yra prekė, galima parduoti inkstą? Teoriškai gali. O praktiškai antrą inkstą gali parduoti? Jau, vėmet jo toj rinkoje ten mirtininkas. Antrą inkstą, bet tu neišgyvensi. Ne, tai faktas. Tai ar tai yra prekė? Ne. Todėl ne viskas, ką galima parduoti ar nupirkti, yra prekė pagal apibrėžimą. Prekę gali tiražuot, gamint, su tikslu gauti pelną. Tai, ko tu negali tiražuot, tai nėra prekė. Ir va toks va, niuansas gaunasi. Tai va, tiek aptarėm iš tikrųjų vairiausių temų, tikriausiai klausytojams bus įdomu.
Ir aš manau, rašykite komentarus, ginčykite, rodinėkit, siūlykite mes, apie ką galim kalbėti, nes mes tų temų dar turim daugiau pasigalvoję. Ne tik apie dabar čia apie tokius antvarkinius, bet ką, aš manau, su Romu būtų įdomu apie religiją pakalbėti, tikrai žino daug žinių, kitom temomis. Tai komentaruose ginčykitės, klauskite ir ką pasimatysime artimiausiu metu. Jeigu kils klausimų iš to, ką mes kalbėjom. Nu, arba galite rodinėti. Ar kritikuoti, ar kažką, jeigu kils kažkokių aspektų, kurios, su kuriais norima pasiginčyti, ar pagilinti, ar patikslinti, tai parašykit Mariukui. Tai čia komentarus rašykite po jūsų. Jau, į komentarus ir pasižiūrėsim, jeigu kažkas jums smalsu arba svarbu, arba užkabino, tai ir parašykit ir tada pasižiūrėsim, ar verta mums ką nors dar šnekėti šitom temom. Aš manau, verta man pačiam įdomu pašnekėti, tai bet kuriuo atveju, net jeigu niekas nežiūrėtų, aš šnekėčiau. Nu, matai, čia ir tiesiog mano, aš taip matau. Tai nereiškia, kad aš vienintelis matau teisingai. Tiesiog, aš taip matau. Jūs kitaip matot, ginčykitės, prašom, ieškosim teisybės. Gerai, ačiū tada ir iki, bičiuliai. Viso gero.